Aplodismentų. Oi, kaip gera matyti. Wow. Monikos Marijos antakiai susijungia. Tai reiškia, kad... Pasižiūrėkit. Nu, aptarkim. Aš laukiau, kada ateis ta laida, kai aš nepradėsiu verkti. Dabar labai labai tvardo ašaras, nes jau man pačiai jokinga, kaip aš noriu verkti visur, bet Kotryna... Kotryna, aš noriu klausytis tavęs amžinai. Man tavo balsas yra kažkas nerealaus ir per kiekvieną repeticiją, per kiekvieną video, kurį tu man siuntėjai, per kiekvieną ten voice message'ą, kuriais mes bendravom visą šitą karantino laikotarpį, aš klausydavau ir aš negalėdavau patikėti, kad tu esi mano komandoj, už ką aš esu taip apdovanota. Tavo intonacija yra nepriekaištinga, tavo voice range'as yra nuo žemiausių natų iki aukščiausių, man atrodo, tu puikiai tai parodėjai šitoj dainoj. Ir mane labiausiai nustebino per šitą finalinį momentą, kaip tu pati sugebėjai paimti tą dainą ir perdaryti ją savaip. Ir aš labai tavim didžiuojas. Aš žinau, kad tu būsi dainininkė, aš žinau, kad tu būsi nereali dainininkė. Labai labai tavim myliu, ačiū tau šitą dainą. Neblogas pagyrimas, sakyčiau toksai, aš žinau, kad tu būsi nereali dainininkė ir aš matau, kad tu šuliukas toksai 20 metų į priekį, žinai, ir Monika Marija sėdė tokia pas tave koncertą, klaus, aš tau sakiau, Donatai, ką tu pasakysi? Gražiausia mano žodžiai skamba, Kotryna, ir šiuo atveju tu pati turi savim didžiuotis, pirmiausiai, pati savimi, buvo nuostabus pasirodymas, buvo gražu klausytis ir tobulas dainos pasirinkimas ir tas tobulas ryšys tarp tavęs ir dainos. Tai vat, buvo malonumas sėdėti ir klausytis tavęs. Labai sveikinu ir Moniką ir tave su puikiu pasirodymu. Šaunuolė, tikrai labai. Mantukai. Iš tikrųjų, Kotryna, ne vaikiškas pasirodymas. Ne vaikų lygio pasirodymas. Net nebejoju. Po šito vaikų balso, net nereikės suaugusių balsų, tu jau eisi iš karto į tas vietas, kur groja radijos, kur groja YouTube'as, kur yra renkami laikai ir visi Instagramo sekėjai. Ir šiandien padovanoju labai gražų, labai ramų, nuo širdų pasirodymą, už kurį aš labai labai su tau dėkingas ir visi žiūrovai tai vertins, garantuoju. Ačiū.
Ačiū man tai ir aš manau, mes turime dar vieną žmogų, kuris žiūrėjo ir vertino viską ir norėčiau, kad mes su juo pabendrautumėm. Jevgenija, ar tu esi prisijungus prie mūsų? Labas. Taip, labas, labas. Labas. Aš iš tikrųjų esu nerealiai sužavėta. Aš tikrai nesitikėjau išgirsti tokį balsą, tai buvo taip jautru ir taip nuoširdu. Wow, tikrai. Tikrai, tikrai labai gražu ir tie visi falsetai tokie kaip saldainiai. Tiesiog taip nerealu, tu esi šaunuolė. Tikrai labai, labai turėtum savim didžiuotis ir labai sveikinu su puikiu pasirodymu. Išties tai buvo nerealu, labai. Ačiū. Nu wow, nebeturiu net ir ką pridurti. Ačiū tau labai, Evgenija, ačiū, kad skyrė mums laiko ir prisijungė. Linkiu kuo greičiau grįžti į didžiausias arenas ir sveikatos tau, ačiū. Ačiū jums, sėkmės. Čiau. Klausyk, išgyrė, puikiausiai tave, malonu. Labai, labai, labai. Koks šitas finalas man dabar atrodo ypatingas ir kiek jisai reikalauja iš mūsų dalyvių parodyti savo profesionalumą visiškai be žiūrovų. Aš tiesą sakant, net nežinau, ar mes sugebėdomėm tokį koncertą padaryti, kai nėra jokios publikos ir nėra to tokio, nėra tos energijos iš publikos. Tai wow, aš taip didžiuojuosi visais mūsų dalyviais. Čia nerealu. Aš žinok taip pat. Kai kurie draudimai kartais gimdo labai fainus naujus sprendimus. Ir šiandien, aš manau, mes jau čia turime apšiai ir be jokios abejonės reikia pasidžiaugti, kad neblaško ir neišderina mūsų dalyvių, kad jiems niekas neploja, nes aš manau, kad prie televizijos ekranų žmonės tikrai žino, ką daryti ir kaip išreikšti savo meilę. Nebūtina būti čia. Užtenka žiūrėti ir mylėti. O meilę savo išreiškite žinutėmis. 1669, balsuokite už Kotryną 06 ir mes visai netrukus žiūrėsime rezultatus ir galėsime būtinai apžvelgti, kaip viskas atrodo. Ačiū labai, Kotryna. Ačiū, Kotryna. Valiu.